akistatą ir prognozuoti čia praktiškai nieko neįmanoma. Urbonas dabar veda į priekį. Galbūt iki Vištaitės ant torto truputį tik dėjimo, tačiau niekas nesiginčia. Du taškai krepšyje. Aurimas Urbonas. Priminsime, tai yra NKL debiutantas anksčiau rungtyniavęs tik regionų krepšinio lygoje. Urbonas medžioja savo trečią tritaškį. Dabar stepauda pritaiko Brusokas prieš Urboną ir Aurimas dar kartą iš toliai. Keturi tritaškiai iš penkių. Tačiau visai šimtukas tyli, tęsia ataką Marijampolės Sūduvomantinga ir Urbonas Pauliaus Semaškos. Naudingumo koeficientas šiuo metu yra -8 naudingumo balai. Urbonas, penktasis jo pataikytas tritaškis NKL finale. Vietu įveikti ir tokį gynybą, galbūt Marijampoliečiai kažką darytų kito, tačiau dabar jų gynyba veikia visiškai. Aurimas Urbonas įveikia Brusoko gynybą. Kokie laisvi koridoriai, kokie laisvi prasiveržimo greitai gynyboje. Galbūt tokiu atveju matysime ir labai atkaklę rungtynių pabaigą. Urbonas ieško savo šeštojo tritaškio, ieško ir randa. Šeštasis Aurimo Urbono pataikytas tolimas metimas. Na, aš tiksliai nežinau, bet spėju, kad tai yra NKL finalų rekordas. 6 pataikyti tritaškį svarbiausiose sezono rungtynėse. Ir tie 6 pataikyti iš 9 bandymų, taigi labai aukštų procentų savo metimus realizuoja Aurimas Urbonas. 22, jo pelnyti taškai 6, atkovoti kamuoliai 2, rezultatyvus perdavimai. Ir dar vienas labai geras Marijampolės Sūduvos Mantingos lyderio rungtynės.